su mūsų visų palaikymu tikrai mes, manau, kad pasistengsime, kad šita puikia atlikėja keliautų mažų mažiausiai iki finalo Eurovizijos atrankoje Lietuvoje. Na, ar noriu sceną pakviesti visą šio vakaro garbę komisiją? Paskelbti verdikto. Taigi žodis jiems. Jūrų. Aš norėčiau čia matyti pirmiausia tuos žmonės, kurie kūrė scenografijas. Ar yra, ar bent žinot, kas tai darė? Kas? Kas apšvietimą, kas garsą darė? Labai dažnai būnu renginiuose Šiaulių arenoje, gal todėl vienas iš prizų yra toks geras. Ir kartais aš ten grįžtu tik skaniai pavalgęs. O čia buvo gera, norėjosi verkti. Ir aš visiems atlikėjams dabar tiesiai pasakysiu, jūs tiesiog nužudėte mus. Savo profesionalumu, savo scenografiją, artistiškumu ir balsais. Mūsų žiūri komisijos verdiktas, kurį jūs netrukus išgirsite, buvo iš dviejų dalių dedamas. Po pirmos dalies aš palikau jas abi, pats nuėjau į tualetą. Grįžau, tiesiog balų buvo, tiek pat ir mes, net keturi atlikėjai buvo verti pirmosios vietos. Paskiau dar dėjome tas dešimtasias, vertinom kiekvieno balsą, intonaciją ir taip toliau ir taip toliau. Aš nesakysiu dar, nepergyvenu, kinai visus beveik pažįsta čia. Tai jį taip pat pergyvenu labai. Aš paskiau, ko gero, ateisiu keletą iš jų užkulisiuose, tiesiog apkabinsiu, kaip kažkada apkabinau savo vieną iš favoritų prieš keletą metų. Kaip jūs galvojate, kam atiduotumėt savo balsą? Reiškia, mes neklydom, ar ne, tie balsai ir buvo. Tie balsai ir buvo čia ištarti. Man skaudu dėl to, kad tie, kurie žiauriai ruošiasi. Jūs matėt, kokie rūbai, kokios fonogramos padarytos. Bet aš turiu būti tvirtas. Jeigu moteris būčiau, moteris, tai būčiau apsiverkęs dabar, bet kartais verkia ir vyrai. Kaip visada aš tam Pauliu tavo žūsiu. Ir tegul Dievas atleidžia, jeigu kam nors pasirodys kitaip. Džiaugiuosi, kad... Ne, nesakysiu tiesiog, ką norėjau pasakyti. Ji, manau, buvo verta to. Dabar aš jau užduosiu paslaptį jums, kad ji čia buvo ji. Vyrai atmesti. Šioje scenoje ne kartą. Tik išaugo, kaip ji. Kaip ji nustebė. Pirmoji vieta, pagrindinis prizas Šiaulių arenoje, žvaigždės koncerte. Taip pat jūsų aplodismentai. Aš jums pažadu tai, kad aš tikrai susirasiu gerbiamą Antaną, kuris skyrė šiam konkursui finansavimą. Ir
aš jį papenkiagubinsiu, aš pažadu. Nes nuo kultūros prasideda viskas. Nu, aš dabar jau rimtai. Pirmoji vieta – Radviliškio balsas. 2018 metai. Tomas Savelievaitė. Savivaldybės administracijos direktorė Jolanta Margaitinė. Lūkterkim, neišėkim dar. A, jūs čia gėlės žadate įteikti? Aš manau, kad kažkaip reikės ir tos kitus čia. Matyti visus, visus. O gal pakvieskim už mūsų visų. Ateikit, vaikai, visus, visus. Čia už mūsų visus. Ateikit. Visi dalykai, ateikit. Ateikit. Jiems didžiausi plojimai. Norisi verti, nes jie visi buvo verti. Mielai, man. Tai gerbiamas Arijau, aš girdėjau labai jūs mūsų merai, ne? Bet pirmiausia, naudodamas į progą, mylas jaunime, jis globoja visus jūsų renginius. Prabalsuokit Alfa LP už norą mūsų Antaną, gerbama čia panonė. Gerai? Gerai. Na, o perduosiu linkėjimus, perduosiu, kad dirbtų ir užsakinėtų bilietus į Ameriką organizaciniai grupiai, nes iš tikrųjų, kas žino, užkulisinę veiklą, ką reiškia suorganizuoti tokį renginį, tai yra milžiniškas darbas. Bet aš suprantu, kad šitas renginys dovanoja daug emocijų ir niekas nebesulaukti galo. Tomas šypsosi ir turbūt nieko nemato. Tomute, ar tu girdi, mieloji, linkėjimai tau, kelialapis į Ameriką, bet kelialapis į baseiną, tu būk tiesi, šviesi, graži, graži balsu, būk į laiminga, ačiū tau, kad esi. Galvoju, kad būti čia scenarėje reikia trijų dalykų, turbūt talentingos prigimties, Dievo dovanos ir didelės drąsos. Jūs visi ją turit, tie, kurie esate scenoje, tai būkite pasveikinti. Na ir Karolis, jeigu čia būtų šalia kažkur mūsų šio renginio siela, neišsikvėpti 5 metus, tai yra didelė Dievo dovana taip pat. Ar tu esi, Karoli? Tai perduodu vaidutį, jeigu jūs kolegai, aš nebūtų tau renginio. Ačiū. Dėkojame Gerikarai administracijos direktoriai. Na, o dabar sveikintu jūs paprašyčiau šiek tiek nuktelti. Dabar atėjo tokia akimirka, kai norėtume pačias šviežiausias emocijas išgirsti iš mūsų šio vakaro nugalėtojas. Taigi, kas dabar pas tave sverda? Kokios emocijos, jeigu gali trumpai? Iki šiol nesuprantu, kas reikia. Tiesiog negaliu patikėti. Dar klausimas, ką darysi su laimėtais pinigais, gal investuosi nekilnojamą į turtą? Dar tiksliai nežinau, bet žinau, kad išleisi naudingai. Tomas Savelievaitė, dabar mes ją išlydime ruoštis finaliniai nugalėtojos dainai. Na, o dabar mes norėtume padėkoti visiems tiems, kurie prisidėjo prie šito nuostabaus renginio. Taigi už apšvietimą ir režisūrą norime padėkoti Karoliui Šabanskui ir Ugniai Grigoliūtei, Ievai Barkauskaitei, Gabijai Jovešaitei, Karolinai Dumčiūtei, Ingai Vosiliūtei, Tomui Grinkevičiui. Taipogi norime padėkoti dalyvių
koordinavimo, scenos paruošimo, įgarsinimo, apšvietimo komandoms, renginio operatoriams ir mūsų šauniosiams šokėjams. Paplokime mūsų renginio globėjui, Radviliškio rajono savivaldybės merui Antanui Čepononiui. Taip pat plojimai mūsų rėmėjams, reklamos gamybos įmonėje Rekmanta, užtarai akciniai bendrovėje Dunas, už renginio techniką įmonėje Balgeitas ir Vidmanto Paškausko įmonėje. Taigi, Radviliškio balsas 2018 baigėsi. Paliekame jūs su šio vakaro nugalėtojos finalinė daina ir iki susimatymų kitais metais. Iki!